Nie, nie pabiegę, prawo. Pastebėjome voverę. Čia iš tikrųjų daug, va, voverė, va, jinai bėga, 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 bėga. Visi pritraukti. Blin. Nu, čia mes viešbutį Jacksonville'e. Važiuojam papustrečiauti dabar. Nežinau, Kristina ten ant front desk kažką tai. Va. Vainai. Va tavo verė. Kažkur tai. Nu va, dabar einam į mašiną. Važiuosim, pustrečiausiam. Paskui eisim, tvarkysim savo reikalus. Nu. O paskui žiūrėsim, kažką tai vakare eisim gal. Po 50. Ką tu nori? Prisimenu. Kas? Čia mūsų vienbūris. Best Western. Va toksai. Eilinis vienbūris, amerikietiškas. Nieko blatno. Čia va. Čia buvo? Nieko. Ok, blėt, kaip karšta. Nu, grįšiu jums kondišiną. Kondišin. Fantančik. Fontan, fontančių, bijau. Fontanas tenai kažkoks tai. Ten highway'us toliau yra. Tai va. Važiuojam. Važiuojam pustrečiauti. Aš ir du briedžiai. Brėdis, tu dabar langą uždaryk, nes kondišinai. Kas pas mus nešvarus mašina. O ko? Kada pusė? A, langus nusplok nori. Dave and Busters. Vakar ten buvom Dave and Busters. Jeigu matysis. Dabar važiuojame į kitą vietą. Palesti. O, mentai. Parodysiu, kaip gami galtėmė. Vat nėra kas jiems veikti, ne? Sunrise, matai. Sunrise jau pas mus irgi yra. Nas tos yra Sunrise. Nu, čia irgi viešbutis yra Sunrise. Čia ten yra Klaipėdė. Nas Klaipėdė užėjai Sunrise. Kas čia dar? Skinner Avenue. Jaunasis čikeniukas. Mėgta labai liežuvį rodė. O čia tokie va, miesto autobusai, va, tokie panašus, kaip pas mumis. Laukam šviesoforą iš tikrųjų. Mečiai tokie. Turn left.
West Boulevard. Butler's Boulevard, ne Best Western Boulevard. Ai, ne taip persišiu. West Butler, jo. Jau raudona. Autobusas atšalėjo. Kaip seniai autobusą nemačiau. Golfas. Šiaip golfų yra Amerikoje, bet nedaug. Labai populiarius yra Toyotas. O čia Volvo baltas stoja irgi. Volvo nedaug, iš tikrųjų. Da. Čia toks autobusas. Vėlas jie. Dabar... Čia ta medikos klinika, kiek atsimenu. Pastatas. Объехали гостиница с левой стороны осталось. Да. Вот это. Тесе выжет. Мишки ещё позже для тесе глядь, без него. Менту нера похож. Augustinas. Nu, iš tikrųjų, greitkelį dieną mašinų dachyra yra ir judėjimas labai didelis. Nes didelis miestas, Kristina pasakė. Nu, mes nesuprantam to. Mes galvojam, jeigu mažas miestas, aiškiai mašinų mažas. O jeigu didelis, mašinų yra daug. Dabar žinosim. Tai va, čia parkinatas. Kažkokia kontora irgi. Čia visi kai landžia, visi esu. A, čia bankas. Ten realis kažkokia skrenda. Čia Applebee's. Nu, man patinka Applebee's. Čia Waffle House. Irgi neblogas visai. Papusirčiauti galima. BP kolonėlė. Hardys irgi tokia. Pavalgyti galima. Šelas, kolonėlė. Nu, paėsti čia visur galima. Iš bado nenumirsi. Aš čia dar parodė tokio. Tehaso gas stations. Čia Vata burgeris. Da, čia jedalė. Aha, nu čia visur jų pilna. Kur prie kelio, ten paėsti jiems reikia, ble. Amerikonam, ble. Sano šia grybauja. Čia daugiau nieko įdomos ir nėra kol kas.